Dubstep intro, in free, in two, in one, in go. Ne? Ok. Labą dieną. Labą dieną, labą dieną, Hebra. Šiandien vėl susirinkom truputėlį paparkūrinti, berods 12. Parkūro lenktynė epizodą su šituo šernu. Ir hey. Tradiciškai šokinėjom nuo starto lygi trijų pirmų platformų aplink. Jie, maždaug statistiškai 80 epizodų tai darėm. Tai 80% epizodų tai darėm. Ja. Pagai turėjau galvoj. Ok, iš tikrųjų mes dar neskaitėm šitų taisyklių, tai kas skaito? Davai. Ar prašom, aš dariau intro, tu skaityk. Ne, tu skaityk. Nu, gerai, gerai. Kas per bus. My... Map by Zexen paskriptum. Jag, kuriu ir tau map neapžvalgai. Private things. Sveikas, Arija ir Jag. Tai yra mano... Tai yra mano pirmasis parkour map. Taisyklės. Pirma, žaisti su Game Mode 1, praleisti gerai laiką. Žaisti ant peaceful, oh shit, pla. Peaceful. Kaip ten? Kaip ten yra, pla? Difficulty nulis. O! Aha! Okay. Gerai, tai bausmė dabar, ne? Greitai reikia paaiškinti bausmę, ne? Kur maždaug būna 5 minučių paaiškinimai tokie. Tai bausmė būtų tokia, kad... pamiršau. aš ačiū Dievui prisimenu, bet aš aiškinu po 5 minutės, tai... Šį kartą pasistengsiu paaiškinti viską keliais žodžiais. Mes turėsim sukurt pamoką, kaip išgyventi pirmą naktį Minecraft'e angliškai. Taip, tai buvo viena iš bausmių kažkada, tai kad reikėjo raudonojo akmenėlio pamoką padaryti vien grinai litviniškų žodžius naudojant, ne? Jokių lenkiškų, jokių rusiškų, jokių angliškų, jokių prancūziškų. Ir, na, aišku, tada biškį panaudojau tos angliškos žodžius. Vieną. Kitą teko, netyčia, žinai, tai dabar negalim panaudoti jokių kitokių skyrius angliškų. Jo, dabar, tai, jo, tik angliškai. Tai. Tai neturėtų būti sunku iš tiesų. Jokių ten this is a prequel ar panašiai, ne. Jo, gerai. It's a prequel from me. Okay, kas čia parašyta? Pradėsim nuo raudonos Vilnos. Sėkmės, mano gražaus... Namo gražaus nesistengiu statyti, nes čia parkour map. Ok, mes suprantam. Čia atsit, jis iš pradžių galvoja pastatyti namą, pastatė sienas, bet paskui... Gerai, aš pradėsiu dešiniai pusėje dėl to, nes man dabar vėl užėjo lagas šioks toks, tai... Ir dešinė pusė jį sumažina, žinoma. Gerai, tai... Gerai, tai 3, 2, 1, run! Gerai, Arija, vis pirma, toks dalykas, ką manai, ar šitas parkūro epizodas bus gražiausias iš visų, koks buvo, ar ne? Aš nežinau, kodėl grįžau dabar iš tikrųjų, nežinau, ar turėjau nusileis konkrečiai, bet... tai ar šitas epizodas bus pas gražiausias, nes, kaip žinai, mes neparkūrinam jau mėnesį gal, ane? Nu, tai... O ko jūs turėtų būti graudus? Nu, turiu galvoj, mes mėnesį neparkūrinam iš vis. Aš bent jau... Man net, pavyzdžiui, apžvalgoj iš toj mepų nebuvo daug su parkūra. Ko tu žiūri? Kad tu nukristumėt. Jo, nes aš sukiojus, tai aš jau pasibaigim. Tai va, iš tikrųjų, tas mėnesis, man atrodo, neparkūrinimą biškį atsilieps kilom, nemanai? Jo, įdomu už tom kopičiom. Ir dar vienas dalykas, ką norėjom pasakyti, tai apie šitų parkour lenktynių kėlimą, tipo dažnumą, ant kiek dažnai jie keliami, tai kaip žinot, mes sakėm, kad mes jūs keliam sekmadieniais. Ir jeigu sekmadienį jų nebūna, reiškia, jų nebus iki kito sekmadienio. Oh shit. Nušokau, yes, nušokau. Aš tai ne tai, kad nenušokau, bet aš nuslydau. Aš neįskylę iššokau, turisime ant borderio to tokio, žinai. Tipo, aš tai ant... įskylę. Ha! O, nu ir kas. Tai va, jeigu matot, kad neįkeliam parkour lenktynių vieną sekmanį, reiškia, įkelsim kitą sekmanį. Nebus taip, kad ten, tarkim, trečianį ir panašiai. O, šūdus. Ne, nu, su Game Mode aš pradėsiu skrist. Jo, čia sunku žempų įrašti. Come on, vienas žempas liko. Come on. Yes. Šok! O, šūdas. Mes įtarkiu lumas. Jesus Christ, atsitrenkiu labai... A tu prišai, ar ne? Nu, ne dar. Ai, ačiū Dievui.
Jesus, galvoju, tai jau tiek nubėgi, kad tavęs net nebesimato, žinok. Tai kad aš Holy shit. mačiausi, tu tik nežiūrėjai. Oh. A tai tu buvai pabandęs jau šokti, ar ne? Ne dar. O, kita skylė, kita skylė. Vėl ant borderio pataikiau. O, sen. Ha, Jo. aš tai vėl neimponderiu normaliai. Ha, neimponderi. Gerai, nežinau, kažkaip nebesijaučia tokie. Gal mes O, pripratom prie šitą šūdas, dalyką, prie šūdas, šūdas. tokio Ne, aš tai žinok, ne. jaudulio parkour. Tu Ne? kaip ten pirmauji ir tu net negalvoji, ar tave aš pavysiu ar ne, tai aišku, tau niks nesijaučia. Ten 4 blokų džempas laukia. O, šūdas, o, Ne! šūdas. Aš žinau, kad reikia geriau vienu įsibėgėti man bent jau. Aš tokia. Ne! A! Atskubink, atskubink, atskubink. O, šūdas. Nedrįsk, bet tos sienos. O, šūdas. A! Ne, Come ne, on. ne. Gerai, Tu gal irgi už. tą patį darai, ne? Aš net šitą neperšoku. Aš tai peršoku, bet. Ne, nu come on. Kas per. Yes! Come on. Sen, palauk. User joined Aš laukiu. Ne, mes filmuojam, kad ir kas čia bebūtų. User left your Dėkui. channel. Kas per šiandien neperšoku? Pamiršau, kad mums reikėjo. What, ai, nu. Pamiršau, kad mums nuėjo, reikėjo nueiti į kitą Nu, channel. Na, neperšok, atsiprašom. Sen. Ok, aš jau laimėsiu, žinok. Eik tu sau. Nu, come on. Yes. Sen, jeigu šitas parkūras taip ir baigsis šitą. Gerai, ir šitie sudėjimus lemus dėl to, kad Kas per. kaktusai daugiau neauktų, nes buvo palikęs žmogus tokią klaidą, kad kaktusai Tu jau buvo ten. užaugę ir. Tu jau ten. Nu, Fuck it. jo. Kas per šią. Turim tai neperšokti. No. Come on. Nu, kas. Okay, užjaučiu. Nu, man sprintas vidury išsijungė. Vidury džempo kažkada. Taip, tipo visada. What? A čia. What? Nu, aišku, kad visada gi būčiau peršokęs jo. What? Kas per. User joined your channel. Mes filmuojam, kad ir kas čia Jesus bebūtų vėl. Christ. Oh, Kas. shit. Kambarys laisvas, netyčia, sorry. Gerai, Kas per. ate. User left your channel. Kas per šią. Sen, aš nesuprantu, kas vyksta. Aš nesuprantu, kas čia vyksta. Kas yra? Kodėl neina Yes! užšok. Peršoku! Oh my god, Sen, Gerai, Jesus Christ! tikrai neįmanoma užšokti. Koks džempas? Tipo, žiūrėk, Enchantment Table yra toks kaip ir pusiau blokas, nu tipo Yeah. pusinis, o tas yra beaconas ir jisai padėtas vienu bloku aukščiau. Tai aš peršoku ir tu peršok ten tą vietą, nes Yeah, gerai, neįmanoma. gerai. Oi, tu savo, Sen. Fū. Nežinau, Kaip aš gali būti šitaip. čia kažkokį triuką padarė žmogus, bet jo. Wow! Mane Wow, abudu? atitelino, Sen. Mane ką tik atitelino čia. Ir aš laimėjau. Bet mane Ai, atitelino. byla, čia dar kažkas yra. Ar jie? Čit. Mane atitelino. Tiesiog. Nu, tik to. Tai kas man daryt, lift ar ne? Lipk, nugi. Aš toks stoviu maždaug, ašgi neperėjau dalies parkour. Nu, nieko, nieko, atleidžiam. Tai tu ant to medžio dabar kažkokį? Nu, aš ant šito medžio lipu. O tai ko man tavęs nerodė? Aš galvojau, tavęs nėra čia. Nu Būčiau tai. seniai lipęs, nu. Dieve. Tai. Kur tu randies? Aš virš tavęs biškutį, bet čia nedaug. Come on. Ten ledo parkūras. Nieko nežinau. A, na, tarkim, kad čia buvo mepo klaida, kuri man šiek tiek suteikė šiokį tokį pranašumą, ne? Jo, aš dabar nežinau, ar Come aš ant šito užkilau, bet man atrodo, kad ant šito. on. Ir. Ne. Taip. Tu matai, kiek aš atsilikau nuo tavęs? Ne po Tu klaidos matai, dėka. kad man tavęs vis dar nerodo. Kažkas Rimtai. nemato va šviesų. Rimtai. Dabar tikrai laimėjai. Ačiū, kad žaidėjai mano map. Tikiuosi patiko. Pasiimk daiktus iš čest. Šiek tiek buvo neprofesionalus video, man atrodo, viškai tip spika tai atšyvus toks, bet ne. Nu, mes Dėkui, pamiršom pereiti į kitą kanalą. dėkui. Dėkui, kaip nors gal. Blemba, nu. Jo, man dabar tutorialą reiks daryti. Jo, God deja. damn it. Įsivaizduoju, Sen! man nereiks. Nu tai taip. Taip jau veikia šitas dalykas. Bet kodėl tu man nematomas buvai? Aš būčiau iškart pradėjęs slėpti, bet galvojau, tavęs nėra čia. Aš irgi iš pradžių net pasimečiau, galvojau, what the fuck, kodėl tu atėjai? Aš tavęs vis dar nematau. Rimtai sakau. Nemoki. Reikia. Push. Push harder. Push. Kas?
Pala. Bet kam... Nesažininga. Gerai. Na, nes aš manau, jeigu atvirai manęs, jeigu būtų netitelinę, tai aš dar labiau būčiau gavęs. Negu dabar. Sakai? Turbūt. Ne, aš tik galvoju. Nu tai. Jesus Oho! Christ! Ja, tai Gerai, ką, Brazilija. dabar bus Liudo pamokėlė, kaip išgyventi pirmą naktį Minecraft'e in pangliski, tai ja, smagaus žiūrėjimo. Iki. Bye. Hello everybody and welcome to another episode of Minecraft. Today I'm gonna be showing you how to survive your first night in Minecraft. Right, horsey? Okay. Let's begin. First thing you wanna do is chop a few trees, make yourself a crafting table, and your basic tools. Then kill all the pigs and cows. The next step is mining a few pieces of cobblestone and making yourself a cobblestone pickaxe. Then find a decent-looking cave and mine all the iron and coal you can. Trust me, you will need it. After you get a decent amount of iron, you should make yourself some armor, as well as a sword and a pickaxe. Now you are ready for the next step, venturing down those caves and finding the diamonds. Aha! Do I see diamonds? Yes, I do. Mine all of it and make yourself a diamond pickaxe. Now, with the diamond pickaxe you just made, you should be able to mine a few pieces of obsidian. The next step is build yourself a house. Now, you should end up with something looking a little bit like this, and you know, nothing too fancy, just a couple of houses to secure your goodies and to hide yourself through the night. Then make a mob spawner, enchant everything. And now, by following these steps, you should be able to survive through the night. Dang it!